Sveiki, prie ŽSTV tiesiogiai laida 2+, mano vardas Audrius Nakas, šiandien yra lapkričio 21 diena 2022 metų ir šiandien mes turbūt visiškai nekalbėsim apie vakcinas ir vakcinavimąsi. Jūs ir taip viską puikiai žinot, kad dviejus metus iš eilės jums kalbėjo didelė dalimi labai daug nesąmonių, todėl būkite dėmesingi ir pasikliaukite savimi. Savo šeimos daktaru, jeigu norite vakcinuotis, tai kreipkite pirmiausia į savo šeimos daktarą, o neklausykite kokios nors vyriausybės kanceliarijos atstovės ar kokio nors kito klierko. Jie dažniausiai nusišneka ir tą tiesiog reikia žinoti. Noriu pradėti nuo informacinio pranešimo. Ekspertai EU jau yra paskelbta ir kitose priklausomose leidiniuose. Viešinama Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro sąskaita. Tai yra asmeninė šio centro vado Eduardo Vaitkaus, profesoriaus hematologo sąskaita, atidaryta Belgijoje. Ir visi, kurie nori prisidėti prie šio centro veiklos, tapti jo nariu, turi padaryti pavedimą, nors ir vieno euro. Ir tai bus aišku, kad tas žmogus pritaria centro veiklai ir nori joje dalyvauti. Tikslas yra per tam tikrą laiką surinkti bent jau 3000 narių. Per visą tą laiką mes kalbėsime apie centro tikslus, pasakosime programinės nuostatas šio centro, diskutuosime kartu su jumis, jūs aišku komentaruose galėsite dėstyti savo mintis ir mes būtinai jas atsižvelgsime. Na, o pradėti reikia kaip visada nuo gerų žinių pluošto. Štai tarsi bloga žinia, Lietuvoje trūksta receptinių vaistų. Žmonės tiesiog negali įsigyti reikalingų receptinių vaistų, va taip nueiti vaistinį ir įsigyti, kyla tam tikros problemos, bet žadama, kad per kelis metus šios problemos neliks problema bus išspręsta, kai na, patobulins sutaisys sistemą e-sveikata. Receptinių vaistų trūkumas, pasak medikų sąjūdžio, šiuo metu apsunkina ir pacientų gydymą, ir medikų darbą. Kai nepavyksta įsigyti medikamentų, pacientui reikia naujo recepto. Sveikatos apsaugos ministerija žada, kad po kelių metų gydytojai prieš skirdami vaistus galės matyti informaciją apie juos e-sveikatoje. Gydytojai sako, kad jau dabar dalis žmonių yra priversti vaistų vykti į užsienį. Reikiamų vaistų tenka kelis kart suvaikščioti maršrutų poliklinika vaistinė. Nerandu tokia, kokia aš naudoju, einu kitur ieškoti. Jeigu ir ten nerandu, pasako kartais, kad jau tų nebėra, tik tai tokia, bet tai perku tos, kurio... Sveikatos apsaugos ministerija per porą metų žada pokyčius. Gydytojas išrašydamas veikliąją medžiagą matytų informaciją, kad na, atkreipkite dėmesį, šio vaisto, šios veikliosios medžiagos vaistos fiksuojamas sutrikimas ir galėtų priimti sprendimus dėl vaistų išrašymo. Yra gera žinia vilniečiams. Vilniaus liberalus į miesto savivaldybės rinkimus ves liberalų koziris Liupšicas. Visą sąrašą liberalų ves Liupšicas. Na ir tame sąraše bus taip pat ir operos ir baleto teatro generalinis direktorius ir ateities visuomenės instituto direktorė socialinių mokslų daktarė Erika Godlevska, italų kilmės virtuvės šefas kulinaras Glan Luka De Marco, bei Lietuvos sekmadienio futbolo lygos įkūrėjas Paulius Malžinskas. Taip kad vilniečiams tikrai yra viltis, kad pagaliau miestas atsistos ant kojų ir mes kaip Vilnius demonstruosime lyderystę visoje Europoje, o gal kaip jau įprasta ir visame pasaulyje. Dar viena gera žinia. Lietuvos santykiuose su Taivanu yra padaryta gera pradžia, o gera pradžia yra pusė darbo.
Prieš metus Vilniuje darbą pradėjo taivaniečių atstovybė. Nuo tada Lietuva sulaukė Kinijos sankcijų, tačiau ėmė kloti pamatus naujam bendradarbiavimui. Taivanas jau paskelbė apie pirmąją investiciją. Netrukus finansinių injekcijų gali sulaukti ir daugiau aukštųjų technologijų verslų. Ekonomikos ir inovacijų viceministras Karolis Žemaitis sako, šiuos metus su Taivanu geriausiai apibūdina posakis gera pradžia pusė darbo. Nieks negali pasiginčyti. Gera pradžia iš tiesų yra pusė darbo. Na, o brangimetis mūsų gyvenimuose daro savo korektūras, bet žmonės randa išeitis. Ir jeigu anksčiau kviesdavosi į savo šventinius, kalėdinius, naujametinius vakarus kokią nors žvaigždę, tai šiuo atveju užteks kamputyje salėje, kur vyksta renginys, pastatyti muzikinį centrą. Sunkmetis koreguoja ir kalėdinius įmonių renginius. Kaimo turizmo sodybos ir restoranai šventiniam laikotarpiui kol kas turi vos po kelis užsakymus. Pastebima, kad šiemet kalėdinius vakarėlius daugiau renkamas išvesti darbovietėje. Kažkoks žvaigždės pasirodymas tenai būna kokį valandą laiko, taip kad ne, dabar jau užtenka muzikinio centro. Taigi nėra viskas taip blogai. Na, o gerovės valstybės kūrėjas Gitanas Nausėda prezidentūroje apdovanoja Lietuvos Respublikos konstitucijos egzamino nugalėtojus. Ir pasakė, visi mes esame Lietuvos valstybės kūrėjai ir šeimininkai. Na ir vyko tas egzaminas, tūkstančiai tame egzamine dalyvavo, buvo nugalėtojai, prizininkai, kalbą pasakė ir Konstitucinio teismo pirmininkė Jočienė. Žodžiu, tikrai viskas labai gerai, visi labai džiaugiasi. Visi parodė dalyviai, kad labai gerai išmano Lietuvos Konstituciją. Tik čia man vienas klausimas, ar buvo užduodami ir tokie klausimai, į kuriuos atsakius būtų galima suprasti, kad Lietuvos konstitucija dažnai yra pažeidžiama, niekinama. Ant jos yra netgi nusišlapinama. Įdomu, ar tokie klausimai buvo, nes jeigu tokių klausimų nebuvo, tai tada na, man tai daugiau primena vairavimo teorijos egzaminą. Bet to nepakanka. Kai laikai teisės, tai praktika taip pat pakankamai svarbus momentas. Ir gali teoriją mokėti 100% labai gerai, bet jeigu praktiškai nesiseka vairuoti, tai tu teisių negausi. Tas pas su konstitucija. Tai va čia man įdomu, ar buvo tokie klausimai. Aš spėju, kad tokių klausimų nebuvo. Ir dar neblogos naujienos iš Latvijos. Latvija mūsų valstybė sesė arba valstybė brolis tampa latviškesnė ir apie tai pasakė Latvijos prezidentas. Latvija tampa latviškesnė, sako šalies prezidentas Egilas Levitas, minint Latvijos nepriklausomybės dieną. Dėl karo Ukrainoje didelę rusakalbių bendruomenę turinčiai šaliai pastarėjai metai tapo svarbių tapatybės klausimų sprendimo laikotarpiu. Rugsėjį Latvijos sąjunga priėmė sprendimą palaipsniui pereiti prie švietimo link švietimo tik latvių kalba. Taigi Latvija tampa latviškesnė, Lietuva turėtų tapti lietuviškesnė, o Estija estiškesnė, aš jau nekalbu apie lenkus, jie turėtų tapti lenkiškesni. Nemaloni žinutė, vėl susijusi su Kinija. Mes esame, na, galima pasakyti, nubaudę Kiniją, taikome, pasakysiu drąsiai, Kinijai ekonominės sankcijas, dėl ko Kinai turi apie ką susimastyti. Bet jie nerimsta ir štai Kinijos užsienio reikalų atstovas, jis surengė hibridinę informacinę ataką prieš civilizuoto pasaulio lyderę JAF ir teigia, kad na, nedėra pamiršti, kas kelia tikrąją grėsmę pasaulį, paskelbė va štai tokį sąrašą, paveiksliukas. Na ir čia yra tame sąraše visos valstybės, kur Jungtinės valstijos bombardavo. Čia virš 20 valstybių, Korėja, Kinija, Gvatemala, Indonezija, Kuba, Gvatemala, Kongas, Laosas, Vietnamas, Kambodža, Grenada, Libija, Iranas, Panama, Kuveitas, Somalis, Jemenas, Afganistanas ir taip toliau. Žodžiu, jis padarė tokį išpolį šitas atstovas. Na, aš manau, verta atkreipti tai dėmesį ir čia mūsų Lietuvos diplomatijos vadovas na, turėtų dar kažkokių priemonių imtis prieš Kiniją. Negalime tokių klastingų atakų toleruoti, tai yra hibridinė, informacinė, propagandinė ataka, esą Jungtinės valstijos na, kažkur kažkada mėtė bombas.
pamirškime, jeigu ir buvo ta bomba numesta, kad ir ant tos Hirosimos, ant Nagasakio, na, buvo. Dabar ne apie tai reikia galvoti, dabar reikia galvoti apie tai, kas vyksta šiuo metu ir imtis visų įmanomų priemonių. O žinutė yra iš tikrųjų labai rimta. Vakar valstybinis transliuotojas, jo diktorė Pumprickaitė pranešė, kad Rusijos prezidentui Vladimirui Putinui liko vienintelis koziris, tai yra pulti NATO, panaudoti branduolinį ginklą ir pradėti trečiąjį pasaulinį karą. Didelė futbolo šventė mėnesį truks Katare, tuo metu Ukrainoje karas tęsiasi be kelių dienų jau 9 mėnesius. Ir panašu, Putinui lieka vienintelis koziris – atakuoti NATO šalį arba panaudoti branduolinį ginklą ir pradėti trečiąjį pasaulinį karą. Katastrofiška, siaubinga žinutė. Ir tokios žinutės iš valstybinio transliuotojo eterio eina non-stop. Kaip žmonėm jausis, nebereikalas, sako žmonės, kad jau nebežiūri to televizoriaus, nes blogai nuteikia. Bet žinoti tiesą reikia. Maloni žinutė dar yra viena, kurią norėčiau pasidalinti. Štai pavyzdžiui, paminklas Gogoliui Charkove, rytoj paveiksliuką galėsiu parodyti, ir paminklas Puškinui Odesoje jau panaikinti. Nebėra šitoms išgamoms vietos Ukrainoje. Ir tai iš tikrųjų yra labai gerai. Na, o turbūt pagrindinis įvykis, labai keistas įvykis, raketos ataka Lenkijoje, kur žuvo du žmonės, apvirto priekaba, išraustas, na, didelė dobė išrausta. Visi sako, kad kaltė Rusijos dėl to absoliučiai niekas nesiginčia, tik tai iki šiol neaišku, kas tą raketą paleido. Štai Baideno ir Zelenskio nuomonės dėl tos raketos Lenkijoje nesutampa. Į Lenkiją, anot Ukrainos užsienio reikalų ministro, jau atvyko Ukrainos ekspertai, kurie turėtų apžiūrėti raketos sprogimo vietą. Kyjivas neigia, kad tai jų paleista raketa, tačiau Jungtinių valstijų prezidentas atkerta, kad įrodymai rodo ką kita. Tiesa, visi sutarė, kad atsakomybė vis tiek tenka Kremliui. Sprogimo vieta, anot specialistų, rodo, kad galėjo sprogti tik raketos kuras. Priešingai, sprogimas būtų gerokai galingesnis. Nebijoju, kad tai ne mūsų raketa, ne mūsų raketos smūgis. Aš neturiu pagrindo netikėti Zelenskiu ir čia vienas ir tas pasklausimas kyla. Jeigu tai ne ukrainiečių raketos smūgis, reiškia tai Rusijos raketos smūgis. Nors Bidenas sako, kad tai ne Rusija paleido raketą, bet aš tikiu Zelenskiu ir manau, kad raketą paleido Rusija. Bet man baisiausia, kad visos tos priešlėktuvinės, visa ta oro gynyba nesuveikė, kaip ta raketa galėjo atskristi į NATO ir Europos sąjungą ir niekas jos nenumušė. Klausimas iš tikrųjų yra pats pagrindinis. Ir apie tai mažai kalbama. Sakoma, reikia labiau apginkluoti Ukrainą, kad jinai geriau galėtų gintis. Viskas taip, be jokios abejonės. Bet kaip raketa atskrido į NATO teritoriją? Juk tiek milijardų investuojama. Toks milžiniškas NATO biudžetas, kuris yra kiek kartų? 10 kartų? Ar kiek kartų daug, to paskaičiuosiu. Jeigu Rusijos biudžetas, grubiai tariant, yra 50 milijardų gynybai, tai NATO biudžetas yra virš trilijono dolerių gynybai. Tačiau net nežinau, nu, bet žiauriai daugiau. O raketos atskrenda. Į tą klausimą reikėtų atsakyti. Bet kaip ten bebūtų, Dūdos Lenkijos prezidento ir Zelenskio nuomonės taip pat nesutampa dėl tos raketos sprogimo Lenkijoje. Ir aš pasikartosiu, aš nematau pagrindo netikėti Zelenskiu. Atakuotas ir prie Lenkijos sienos esantis Lvivas. Todėl pagrindinė tyrimo versija į Lenkiją atskrėjo Rusijoje pagaminta S-300 raketa. Niekas nerodo, kad tai buvo tyčinė ataka prieš Lenkiją. Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis pareiškė, kad Lenkijoje nukrito ne ukrainiečių, o rusų paleista raketa. Jis pabrėžė, kad neturi priežasčių netikėti savo kariškių informaciją. Nebijoju, kad tai ne mūsų raketa, ne mūsų raketos smūgis. Aš irgi nebijoju, kad tai ne ukrainiečių raketa, ne Ukrainos raketos smūgis. Tai reiškia Rusijos raketos smūgis. Tai kaip ta raketa nuskrydo į NATO teritoriją? Kaip niekas nesureagavo?
visiškai neaišku. Dabar pasižiūrėkit, čia buvo vaizdai, kur rodoma ta dobė. Sakoma, kad pati raketa kaip ir nesprogo tas užtaisas, bet sprogo degalai. O kaip tie degalai sproksta? Be ugnies? Kaip jie sproksta? Aš ten nematau jokių nuodėgulių. Čia va tokie klausimai kyla, bet man svarbiausia, kaip ta raketa praskrido į NATO teritoriją ir nebuvo numušta. Kol kas neturiu atsakymo, bet kokiu atveju Lenkija nebūtų nukentėjusi, jei ne Rusijos uraganiška raketų ataka. Raketos įskriejo į NATO valstybės teritoriją. Antradienį raketa nukrito Lenkijoje ir pražudė du žmonės. Ir nors amerikiečiai kartu su Lenkai sako, kad greičiausiai ją paleido Ukrainos oro gynyba, siekdama numušti Rusijos raketas. O prezidentas Zelenskis įsitikinęs, kad raketa buvo rusų, ne ukrainiečių. Tačiau visi sutarė, kad atsakomybę turi prisimti Rusija. Nes jei ne jos uraganiška ataka antradienį prieš Ukrainą, Lenkija nebūtų nukentėjusi. Taigi pasikartosiu, kaip ta raketa skrido į NATO teritoriją ir nebuvo numušta. Ir kaip ten sprogo tas kūras, jeigu nėra jokių nuodėgulių, nieko nėra. Kaip tas, jis tiesiog ištiško tas kūras ir tokia dobė išrausė. Aš šito nesuprantu, tikrai nesu specialistas. Man tas yra visiškai neaišku. Kitas dalykas, kai sakoma, kad Rusija kalta, pritariu 150%, bet truputėlį kyla klausimas dėl to pasakymo, kad Rusija surengė uraganišką ataką. Na taip, paleido 100 raketų. O tai kokias atakas turėtų priešas rengti? Švelnę raketų ataką, paleis 3 raketas per dieną. Tai tam ir yra priešas, tam ir yra agresorius, kuris, na, atakuoja kaip gali. Tai kam tie žodžiai uraganiška ataka ir taip toliau. Man klausimas, kaip ta raketa skrido į Lenkijos teritoriją. Kas atsakys į šitą klausimą? Čia Anušauskas, Anušauskinių KGB sąrašų skelbėjas, būtinai turi keltą klausimą. Nes mes nesame saugus. Zelenskis aiškiai pasakė, tai ne Ukrainos raketa. Tai kieno tai raketa? Rusijos raketa. Kaip jis skrido į NATO teritoriją? Kokiu būdu jis praskrido? Kodėl niekas nesureagavo? Du žmonės, du kaimiečiai žuvo, apvertė priekabą. Gerai, kad traktorius sveikas beveik liko. Taip, o dar pakartot noriu vieną žinutę. Vakar laida savaitė, pati pagrindinė naujienų laida, analitinė naujienų laida, kur diktorė Pumprickaitė skaito tekstą. Na, pasižiūrėkim pačią pradžią tos laidos. Dar kartą pasižiūrėkim pačią pradžią tos laidos, kas kiekvieną dieną, nuo ryto iki vakaro, kalama Lietuvos gyventojams į galvą. Labas vakaras. Pasaulio futbolo čempionatas šiek tiek koreguoja LRT laidų transliacijų laiką, todėl savaitė šį kartą pusvalandžių vėliau ir pusvalandžių trumpiau. Didelė futbolo šventė mėnesį truks Katare, tuo metu Ukrainoje karas tęsiasi be kelių dienų jau 9 mėnesius. Ir panašu, Putinui lieka vienintelis kozeris – atakuoti NATO šalį arba panaudoti branduolinį ginklą ir pradėti trečiąjį pasaulinį karą. Šią savaitę atrodė, kad toks scenarijus tampa tikroviškas. Šią savaitę atrodė, kad toks scenarius tampa tikroviškas, visa laimė, kad netapo, bet kur garantijos, kad toks scenarius netap tikroviškas kitą savaitę, o gal ir net šią savaitę. Aiškiai pasakyta, Putinui liko vienintelis kozeris. Na, turbūt visi supranta, kad jeigu liko tik tai vienas kozeris, tas kozeris bus išnaudotas. Bus puolama NATO, bus panaudotas branduolinis ginklas. Ir užvirs trečiasis pasaulinis karas. Labai aiškiai, tai pasakė vakar Pumprickaitė, valstybinio transliuotojo diktorė, mokesčių mokėtojų pinigais apmokamas kanalas. Ten bet ko niekas niekada nekalba. Ten pasvertas kiekvienas žodis. Trečiasis pasaulinis karas, jei neprasidės šią savaitę, gali prasidėti kitą savaitę. Va tokia mano įžvalga. Na ir ta pati diktorė Pumprickaitė toje pačio laidoje pakalbino Felštinskį pakalbino iš Ukrainos. Felštinskis. Tokių Felštinskių toje televizijoje kalbinama kiekvieną dieną, be perstojo. Ir tie Felštinskiai dalinasi savo įžvalgomis.
Atsargos pulkininkas Gintaras Ažubalis sako, kad po Sovietų Sąjungos žlugimo vakarų Europa nusiginklavo. Niekas nesitikėjo, kad 21-ame amžiuje balistinės raketos skris į Europos sostinės. Todėl šiuo metu ginkluotės poreikis yra didžiulis, jos trūksta. Mes jau atiduodam paskutinės savo tos išteklius. Visi kalba apie priešlėktuvinės gynybos sistemas, kurios yra be galo brangios, labai sofistikuotas, jų gamyba užtrunka ir jų arsenalai buvo lygiai taip pat sumažinti iki minimumai. Čia dar buvo ne Felštinskis, čia dar buvo atsargos pulkininkas, kuris aiškiai pasakė, kad tos gynybinės priemonės labai brangiai kainuoja, jų trūksta. Primenu, NATO biudžetas yra virš trilijono. Kaip gali kažko trūkti? Padarykit 2 trilijonus, 3 trilijonus, kad tokios raketos, kaip čia buvo Lenkijoje, nepraskristų. Juk visi žinom, kad rusai atakavo. Tai kodėl vakarai tyli? Zelenskis sakė, tai ne mūsų raketa, aš jo pasitikiu. Ir visi jo pasitikė. Tai kaip čia yra? Gerai, artėjom prie Felštinskio. Pažiūrėkim, kokius klausimus Felštinskiui uždavinėjo diktorė, valstybinio transliuotojo diktorė Pumprickaitė. Sudėjus visas aplinkybės, šiandien pasaulis, galima sakyti, stovi ant trečiojo pasaulinio karo slenksčio. Ir ta mūšio eiga, ne vien tik pabaiga, bet karo eiga, ne vien tik pabaiga, irgi turi įtakos, ar tas karas kils ar ne. Na, akivaizdu, kad Putinui reikėtų, kad tas karas kiltų. Kai išklausaus nuo ryto iki vakaro apie tą karą, man atrodo, kad jau ne tiek Putinui reikėtų to trečiojo pasaulinio karo, bet diktoriai Pumprickaitė, tai tikrai reikėtų to trečiojo pasaulinio karo. Na, bala nematė. Pumprickaitė uždavė labai aštrų klausimą. Ar nėra Ukrainos kaltės dėl kilusio karo tarp Rusijos ir vakarų Ukrainoje? Ar jūs neįžvelgiate šitoje situacijoje dėl šito kilusio karo ir pačios Ukrainos kaltės? Nes ji dabar yra šluojama praktiškai, naikinama visiškai, ji yra visiškai priklausoma nuo vakarų. Bet ji turėjo nuo nepriklausomybės paskelbimo, nuo 91 metų pakankamai ilgą laiką, bet nelabai ką nuveikė, kad sustiprintų savo gynybą. Taip, politikai rėjosi tarpusavyje, jie dalinosi valdžios įtakas, veikė tam, kad sustiprintų savo galę, savo tam, kad loptų, korupcija klestėjo, oligarchai, bet niekas pernelyg nesirūpino, kad pati Ukraina sustiprėtų. Reikia pasakyti, kad tik atėjus naujajai vadovybei, naujiems žmonėms, Zelenskio vadovybei, viskas labai greitai pradėjo keistis į gerąją pusę. Taip, viskas pradėjo keistis į gerąją pusę. Felštinskio nuomonė, kai atėjo Zelenskis. Ir aš neturiu pagrindo nepasitikėti Zelenskiu, kai sako, kad ne Ukraina paleido raketą į Lenkiją. O kas paleido? Rusija paleido. O kaip ta raketa praskrydo? Į NATO teritoriją, Europos Sąjungos valstybę. Kokiu būdu? Niekas apie tai nekalba kažkodėl. Dar į vieną labai svarbų klausimą atsakė Felštinskis, specialistas Felštinskis. Ar Ukraina po karo, nes dar reikia laimėti karą, sugebės tapti vakarietišką. Vėlgi, jūs savo knygoje išvelgiate sąlygas dabartinės Rusijos žlugimui, būtent dėl to pradėto karo. O ar jūs galvojote apie tai, kokia po šito karo turėtų tapti Ukraina? Ar jis sugebės tapti, na, tokia vakarietiška europinė valstybė? Na, žinoma, sąlyga pagrindinė yra, kad ji turi laimėti karą pirmiausia. Ukraina уже безусловно во многом из-за войны. Na, Ukraina be jokios abejonės daugeliu atžvilgių dėl karo tapo tarsi ir Europos Sąjungos ir NATO dalimi. Ir žinoma, Ukraina šiandien turi pačią kovingiausią kariuomenę Europoje. Jie vieninteliai galintys priešintis Putino jėgai. Taip išeina, kad nei Turkija, kurios kariuomenė sako labai galinga, nei Lenkija, kuri labai spėriai ginkluojasi, taip negalėtų priešintis, kaip priešinasi Ukrainai. O tai reiškia, Ukraina jau dabar tapo vakarietiška. Štai ką norėjo pasakyti Felštinskis, diskutuodamas su valstybinio transliuotojo diktore Pumprickaitė.
Štai tiek šizofrenijos iš valstybinio transliuotojo kanalo. O dabar aš noriu, jeigu mes turim, kad prijungtume gerbiamą advokatą, profesorių, ypatingai nekenčiamą Lietuvoje, tam tikrų veikėjų, Stanislavą Tomą, nes jis turi padaryti kažkokį vieną informacinį pranešimą. Ar mes turim Stanislavą? Sveikas, Stanislavai. Sveiki, sveiki. Kažkokia naujiena, tai klok, turi 5 minutes. Taip, labai svarbu, aš noriu padaryti, vat, kad būtų vienas video, kuriame aš atsakysiu visus klausimus dėl tos šauktinių kariuomenės. Labai daug žmonių man rašo, labai daug vaikinų gauna tos šaukimus ir jie labai sugriežtino tvarką. Reiškia šaukimo. Jie ten skiria baudas, jie ten netiki, kad tu iš tikrųjų nuoširdžiai tiki į Dievą, jie tenai, reiškia, atmeta skundus. Ką reikia daryti, kaip reikia kovot? Visų pirma, reikia suprast, kad neįmanoma pralaimėti šitos bylos ilguoju laikotarpiu. Ją galima pralaimėti viename, antame etape, trečiame etape, bet galutinėme variante jos neįmanoma pralaimėti. Jungtinės tautos visada užstos žmogų ir galų gale žmogus tik į ją šitą bylą laimės. Tai dabar yra 3 klausimai. Pirmas klausimas yra, kokie yra pagrindai, kokie yra teisiniai pagrindai atsisakyti tarnauti kariuomenėje. Po to 2 klausimas yra, kokie yra teisiniai etapai. Ir 3 klausimas, ką daryt, kai tu eini per tuos teisinius etapus, kad laimėtum savo bylą. Tai pirmas klausimas, reiškia, dėl teisinio pagrindo. Klasikinis teisinis pagrindas yra sakyt, kad man neleidžia tarnauti kariuomenėje mano religiniai įsitikinimai. Dabar šitas pagrindas jis veikia, bet veikia sunkiau ir sunkiau. Nes Lietuvos kariuomenė, reiškia, pradeda rašyti, kad mes netikim, kad tu nuoširdžiai tiki į Dievą, mes norim kažkokio patvirtinimo, pažymos, kad tu iš tikrųjų tiki į Dievą. Ir po to sugalvoja tau tokį pagrindą, kad tu per vėlai mums pasakėjai, kad tu tiki į Dievą ir jis neleidžia tau tarnauti kariuomenėje, žudyti žmonių. Tai yra klasikinis variantas. Tai, kaip aš ir sakau, šitas klasikinis variantas susiduria su 2 problemom. Pirma problema, jie sako, kad mes netikim, kad tu iš tikrųjų tiki. Antra problema, jie sako, kad tu per vėlai pasakėjai, kad tu tiki į Dievą ir Dievas tau draudžia žudyti. Ką su to daryt? Tai galima iš tikrųjų bandyti jiem atnešti pažymą iš religinės bendruomenės. Pavyzdžiui, krišnaitų, reiškia, religinė bendruomenė, Gaudijos Vaišnavų religinė bendruomenė gali išduoti tokią pažymą žmogui, kad jis atneštų jiems, kad jis iš tikrųjų tiki į Dievą Višnų ir atstokit nuo jo. Ką daryti, jeigu jie nepriima pažymų, jeigu jie netiki, jeigu jie sako, kad tu per vėlai mums pranešiai, o jie dar skiria baudas. Ten kas mėnesį, kas 2 mėnesius skiria po 200 eurų baudos, po 500 eurų gali būti bauda. Ir jų tikslas yra įbauginti žmogų, įskirti jam iki 1000 eurų baudų už tai, kad jis netarnauja kariuomenėje. Bet svarbu nenusivilti. Visą šitą procesą jie laimėti negali. Gali laimėti tik tai šauktinis šitą procesą. Tik tai yra sunkumų. Reikia suprasti, kad reikia būti vyru ir eiti iki galo. Pralaimėti neįmanoma. Tai va. Tai todėl vien sakyt, kad aš tikiu į Dievą, nepakanka. Reikia plėsti savo teisinį pagrindą. Plėsti jį galima 2 būdais, papildomais. Vienas papildomas būdas tai yra sakyt, kad reiškia, diskriminuojami vyrai lyginant su moterimis. Ir vyrų šaukti kariuomenę negalima, kadangi nėra šaukiamos moterys. Yra daug pasaulyje valstybių, kur šaukiami ir vyrai, ir moterys. Ir anot jungtinių tautų, tai va taip ir turėtų būti, dėl to, kad tai nėra diskriminacija tarp vyrų ir moterų. Čia galima pramušti, nes jie nepradės šaukti moterų vien dėl tam, kad galėtų pašaukti kažkokį papildomą kareivį, vyrą. Ir 3 pagrindas, galima iš viso sakyti, kad aš jaučiuosi širdyje moterimi. Yra Europos žmogaus teisų teismo byla X ir Y
prieš Rumuniją, kur Europos žmogaus teisų teismas yra išaiškinęs, kad bet koks žmogus su peniu gali pasakyti, kad širdyje jis jaučiasi moterimi ir kadangi jis širdyje jaučiasi moterimi, jo negalima šaukti į kariuomenę. Viskas. Ta pagrindą reikia naudoti. Reikia jį naudoti, nes čia neįmanoma pralaimėti. Po to, dabar kokie yra etapai? Pirmas skundas yra rinktiniai. Rinktinė, reiškia vietinė rinktinė savo rajone. Ji gali arba pripažinti, kad tu tiki Dievą, arba kad išbraukti tave iš sąrašo, bet dažniausiai ji to nepadarys. Tai reikės daryti antrą skundą ministrui. Ką svarbu suprasti? Kai mes darome skundą ministrui, ir mes kažką pamiršome parašyti pirmam skundė, papildyti skundo nebegalima. Va tai yra labai svarbu suprasti. Nes aš dabar pasakiau, kokie yra trys pagrindai. Visus trys pagrindus reikia įrašyti į pirmą skundą. Kitaip po to papildyti neišeis skundo. Reikės iš naujo pradėti procesą, kad papildytų. Jeigu ministras atsisako, nes nereikia sakyti, kad ministras visada atsisakys. Yra pavyzdžių, kur žmonėm pavykdavo, bet tik tai šiuo metu laimėt vis daros vis labiau ir sunkiau ir sunkiau. Tai dabar, kai ministras atsisako, yra skundas Vilniaus apygardos administraciniam teismui, po Vilniaus apygardos administracinio teismų galima pateikti skundą vyriausiam administraciniam teismui, plus po to dar galima pateikti skundą konstituciniam teismui. Nereikia sakyt, kad tu visur pralaimėsi. Pas mane šiuo metu yra virš 10 laimėtų bylų, jie pasiduoda ant tų etapų, bet tendencija yra, kad eit tais etapais tampa sunkiau ir sunkiau. Ir aš visiškai tikiu, kad galbūt net mums reikės kreiptis į jungtinės tautas. Jungtinėse tautose, jungtinių tautų žmogaus teisų komitete yra jau virš 20 laimėtų tokių bylų prieš kitas pasaulio valstybės. Prieš ten, reiškia, Izraelį, prieš Koreją, prieš kitas valstybės, prieš Turkmenistaną ir taip toliau. Tai precedentų yra pilna, aš neįsivaizduoju, kad jungtinės tautos pakeistų savo nuomonę, to neįvyks. Jie savo nuomonės nepakeis. Ir reikia drąsiai tenai eiti. Tik tai taip. Tai gali būti skausminga, nes ten žmonės, tie berniukai kartais pradeda verk, man nepavyks, nereikia to. Ir dabar sekantis klausimas, ką daryt, kai tu eini tuo keliu. Kai kam pasiseka, suprantat, kai kam pasiseka, jis greitai reaguoja ir per vieną mėnesį laimi bylą. Pas mane yra tokių bylų. Kitam nepasiseka, jam reikia pas ministrą pasiskausti. Dar kitam, dabar dėl alternatyvios kariuomenės, kai mes sakom dėl šitą, kai mes skundžiamės dėl religinių įsitikinimų, svarbu suprasti, kad jie turi teisę skirti tau alternatyvią tarnybą. Bet alternatyvi tarnyba, jinai yra draudžiama. Ne tai, kad draudžiama, jos nėra. Ir kadangi jos nėra, tu niekur neini. Vat šitą labai svarbu suprasti. O jeigu jie sugalvos tą alternatyvią tarnybą, kad vis tiek reikia pasiūti žmogų į tą alternatyvią tarnybą, tai vis tiek tu laimėsi dėl to, kad reikia sakyti, kad yra diskriminacija vyro ir moters, o jeigu ne, tai tada aš iš viso esu moteris. Ir reikia Vilniop. Tai vat, nereikia daryti jokių operacijų lyties patikyti. Tai vat, o kitam nepavyks taip greitai. Kažkam va, Dievas nutars, kad jam reikia ilgiau bylinėtis. Jam reikės eiti pirmą teismą, antrą teismą, trečią teismą. Jungtinėse tautose jis tikrai laimės. Čia nereikia nusivilti. Nereikia tikėti propagandistais. Propagandistai visokiausiai Lietuvoje išprotėjai ten sako, kad tu pralaimėsi, kad nėra prasmės skųstis. Jie yra idiotai. Ar jie idiotai, ar jie specialiai apgaudinėja jaunimą? Aš manau, kad gal iš dalies jie specialiai apgaudinėja. Tai va. Dabar žiūrėkit, viskas bus laimėta, viskas yra labai gerai, nereikia pasiduot. Kol vyksta tos bylos, jeigu užsistėsi, tai gyvenkit užsienyje. Tie šauktiniai, jie šaukiami nuo 19 metų. Aš 19 metų išvažiavau studijuot į Briuselį ir iki šiol negrįžau Lietuvą. Aš jau virš 20 metų gyvenu užsienyje. Tai nereikia bijoti išvažiuoti iš Lietuvos, gyveni tiesiog užsienyje, studijuoji, po to dirbi, turi ten sąskaitas, niekas tavo sąskaitų užsienyje neareštuos. Lietuvos kariuomenė, jie skirs baudas, bet jie neareštuos sąskaitos užsienyje. Ir tas visas baudas
galų gale galima panaikinti per jungtinės tautas. Tik tai reikia užsispyrimo ir eiti, reiškia, iki galo. Tai gerai, jeigu aš teisingai supratau, bet žiūrėk, yra dar variantas, va čia net padarė gerą glaustą instruktažą, tai yra puiku, tie žmonės, kurie turi tą problemą ir nenori eiti tarnauti kariuomenę, pacifistą ir šiaip nenori. Ar jie galėtų sakyti, kad aš, sakykime, su ir, nu, tikiu tenai kažką, man neleidžia įsitikinimai, o kitas dalykas, aš esu tuo pat metu ir moteris, nors gal iš išorės atrodo kaip vyras, o trečias dalykas, kas ten dar sakė, yra diskriminacija. Esu... Ir dar jaučios, kad diskriminuoja. Taip. Tai jeigu viską, jūs nepripažįstate. O galima viską vienu metu teikti? Taip, reikia. Tai čia gal paprasčiausias variantas tada. Taip, reikia vienu metu, iš karto. Taip yra didžiausia tikimybė laimėti. Jos reikia išgazdinti. Nesuprantat, irgi biški bijo, nes jie supranta, kad jie negali laimėti. Jungtinėse tautose jiems neįmanoma laimėti šitą bylą. Tai vat, drąsiai reikia skūstis. Ir, aš manau, kad jauni žmonės turi tiesiog pasinaudoti. Iš tikrųjų, tie, kurie nori, jie turėtų kreiptis į tave ir tu jiem tiesiog padėsi. Nes man atrodo, kad norinčių tarnauti kariuomenėje ir kariauti galų gale tikrai Lietuvoje netrūksta. Ir jeigu ten vienas kitas nenori eiti, tai tą galima labai ramiai spręsti. Aišku, čia būtų paprasčiau, jeigu tiesiog ten ministras ar tenai viršila, koks iš karto tokį žmogų atleistų nuo tarnybos, kuris nenori tarnauti. Nu, kam ten Lietuvos kariuomeniai, NATO kariuomeniai toks karys, kuris nenori tarnauti per jėgą? Čia turi žmonės, kurie yra pasiryžę kautis. Man taip atrodo. Gerai, tas instruktažas tavo aiškus. Dabar tada truputį einam dar prie kitos temos. Irgi aš po to norėsiu ir tavo komentaro, nes čia bus svarbus momentas. Rusija ar vakar, ar čia, nu, savaitgalį žodžiu, vėl atakavo savo kontroliuojamą Zaporožės atominę elektrinę. Zaporožės atominė elektrinė yra didžiausia Europoje. Ten 4 ar 6 atrodo reaktoriai. Tai yra, na, didžiulė atominė, kiek žinau, ten lik ir sustabdytas dabar jos darbas, bet vis tiek visas tas kūras yra ir taip toliau. Ir Rusija, kuri kontroliuoja, kuri užėmusi atominės teritoriją, nuolatos save apšaudo ir apšaudo pavojingai ir nesiliauja to daryti. Va čia yra paveiksliukas vienas maždaug, va čia matosi tie reaktoriai ir matosi, kur buvo apšaudyta visiškai šalia reaktorių, visiškai šalia. Kodėl rusai taip elgiasi? Na, man tiesiog nesuvokiama, nes jeigu jie nori susprogdinti, tai mano požiūriu, na, tada reikėtų tiesiog ten užminuoti, pridėti sprogmenų jau atominės, kaip sakoma, teritorijoje ir jau taip sprogdinti, kad išlėktų viskas vienu metu. O jie kažkodėl, nu, idiotai, va čia tinka tavo žodis, idiotai nuolatos save apšaudo, nors ten būdi ir tateno specialistai viskas stebi, jau užfiksavo ir šitos sprogimus, jie iš tikrųjų yra labai pavojingi. Sakoma, kad radiacija dėl to ten nepadidėjo, na, nepataiko, jie niekaip nepataiko. Kodėl nepataiko? Todėl, kad idiotai, jie apšaudo save ir nuolatos nepataiko. Aš nežinau, kiek jau kartų šaudė. Ir dabar aš siūlau pasižiūrėti labai smagų video. Yra toks kanalas YouTube. Naujienos iš Prancūzijos ar kažkaip, žodžiu, Rusė, kuri labai ilgą laiką gyveno vakaruose, konkrečiai ir Prancūzijoje. Dabar jinai visiškai neseniai, kai prasidėjo karas, nusprendė grįžti į Rusiją, bet netame esmė, jinai toliau tęsė savo kanalo veiklą. Jinai truputėlį parodė, kaip į šitą situaciją reaguoja vakarų demokratinė civilizuota žiniasklaida. Nes, na, kai grėsmė atominė elektrinė, praktiškai tai visada būna naujiena numeris vienas, visi labai ilgai kalba ir taip toliau, o čia va tiek sprogimų buvo. Na ir turbūt net čia Lietuvoje nelabai kas ten ir užfiksavo, gal vienu sakiniu buvo pasakyta. Taigi pasižiūrėkim tą komentarą. АЭС. Посмотрим, как это освещают немецкие и французские СМИ, как обычно. Французская «Франс-24» и немецкая «Тага США» у «Первый канал». И те, и другие весь день молчали, как будто ничего и не происходило. На «Франс-24» первый видеоматериал появился только в 11 часу вечера. La menace plane de nouveau sur la centrale nucléaire de Zaporizhzhia. Après que des tirs d'artillerie ont été lancés dans la matinée de dimanche sur le site.
Снова угроза Запорожской АЭС, начались обстрелы, как будто бы они сами начались. И причем это говорится таким похоронным голосом, каким всегда сообщается о российских обстрелах. Кто стрелял, конечно, не говорится. Москва и Киев взаимно обвиняют друг друга. Фраза, которая уже в зубах завязла. Как сообщает Москва, это ВСУ ударили. Но уровень радиоактивности в норме. Приводятся слова Коношенкова о том, что Украина не прекращает провокации. В свою очередь, Украина обвиняет Россию в обстрелах Запорожской АЭС. Генеральный директор МАГАТЭ объявил о неприемлемой ситуации, кто бы ни был виновником, но на настоящий момент ничего такого серьезного, критического в смысле ядерной безопасности не произошло. То есть абсолютно привычная риторика, когда речь идет о России, об этом кричат и кричат, когда Украина виновата, то пытаются как-то замять и говорят, что Москва и Киев взаимно обвиняют друг друга. К этому уже привыкли все. Теперь посмотрим, как дела обстоят на немецких СМИ. Пойдемте теперь на немецкое Tagesschau. Мы на стартовой страничке. Здесь весь день было про футбол, про чемпионат мира. Но сейчас, как вы видите, Свенья Шульца. Это будет про климат. Но мы с вами отправимся в раздел «Украина» и поищем здесь, что пишут о Запорожской АЭС, потому что я видела сегодня статейку. Так, здесь про Херсон. Каждый день крики. ОПЕК, экс-посол Мельник, большая семерка, помощь украинцам. Вместе против русской дезинформации, рискованный поиск русских мин и так далее. Никак не найду эту новость, где же они ее закопали. Это все не то. Зерновая сделка? Нет. Где же это было? Помощь Польше от Германии. Германия поставляет... Ага, вот тут они как раз так замаскировали. Смотрите, как здорово. Ну, давайте на русский язык перейдем, чтобы удобнее было читать. Смотрите, немецкие зенитные комплексы для Польши. Министр обороны Германии Ламбрехт предлагает Польше системы ПВО «Патриот» после попадания ракеты. По данным МАГАТЭ, возле Запорожской украинской АЭС произошло несколько взрывов. Вот, видите, как это замаскировали совсем под другим заголовком. Оказывается, немецкие зенитные комплексы для Польши. Но на самом деле в Польше уже стоят эти «Патриот», и они просто не заметили, никак не отреагировали на эту ракету. Да, и обратите внимание, опять же, как подается информация. После попадания ракеты все кричали, и немцы, и французы, что это были русские ракеты. А почему, кстати, русские? Потому что они были произведены в СССР на территории будущей России. А когда выяснилось, что ракета украинцами была запущена, то, видите, стало просто после попадания ракеты, и уже не важно чья. Далее, по данным МАГАТЭ, возле Запорожской украинской АЭС произошло несколько взрывов. То есть под таким странным заголовком «Комплексы для Польши» замаскировали еще и новость про обстрел Запорожской АЭС. И больше ничего. А вот тут есть еще немножко. Да, я помню, что была какая-то статейка. Да, вот это именно. МАГАТЭ, взрывы сотрясли территорию вокруг Запорожской АЭС. По данным Международного агентства по атомной энергии МАГАТЭ, на украинской Запорожской АЭС вновь произошло несколько сильных взрывов. Опять же, не говорится, кто обстреливал. Просто произошло много взрывов. Агентство сообщило, что находящиеся на месте эксперты сообщили о десятках столкновений вблизи и на территории крупнейшего в Европе ядерного объекта. Инциденты резко положили конец периоду относительного спокойствия на удерживаемом России объекте. Говорится в заявлении, некоторые взрывы эксперты МАГАТЭ видели из своих окон. Руководство объекта сообщило о повреждениях некоторых зданий, системы оборудования. Однако пока ущерб не сказался на ядерной безопасности, травм не было. Минобороны России обвинила украинские силы в массированном артиллерийском обстреле атомной электростанции с субботы. Кто
Кто бы за этим ни стоял, это должно быть немедленно остановлено, потребовал глава МАГАТЭ. За последние месяцы атомная электростанция несколько раз подвергалась обстрелу во время ожесточенных боев. Украина и Россия обвиняют друг друга. Но от этой последней фразы уже тошнит, потому что мы знаем, что это просто можно интерпретировать, как за этим стоит Украина. Когда Россия, то об этом кричат очень громко. Когда Украина, то Россия и Украина обвиняют друг друга. Вот вам свободная европейская пресса, непредвзятая и объективная во всей своей красе, no comment. А вы пишите, конечно, свои комменты. Дальше украинские следователи, сколько мирных жителей погибло на войне. Россия перебрасывает части на восток Украины. И вот наш любимый синий квадратик. Это я вам уже объясняла. В очередной раз говорю, что это специальный дисклеймер о том, чтобы сказать, что источники не проверены на предмет фейков. Всегда так делают, чтобы откреститься. Сразу пишут статейки с дисклеймером. У нас, дескать, непроверенная информация, отстаньте от нас. На нас в суд невозможно подать. Вот и все, что говорится на эту тему. А в Tagesschau видеоверсии вечерней этой теме было посвящено из 15 с лишним минут только 40 секунд, я вам клянусь. Говорили обо всем, о чем угодно. Сначала очень долго и нудно про COP27, конференцию по климату, потом Турция атакует курдов, затем выборы в Казахстане, и только потом быстренько про Запорожье 40 секунд и ничего особенного. Ну, то же самое приблизительно, что и во французских СМИ. Так что вот, судите сами, как освещаются события, насколько объективно, насколько свободно, честно, непредвзято. Пишите все, что вы об этом думаете в своих комментах. Жду бурной реакции и до скорых новых видео. Пока. Ну, как галима посекит, как тесек бепрочий гукалбант римтей, юка кивоизду, как атоминя электриня обшаудо Украина, taip išeina, nes jeigu tai būtų rusai, tai būtų pasakyta, kad rusai. Aš nežinau, man atrodo, visam tam paradui vadovauja iškrypėliai, tiesiog net už žodžių prasme. Nes šaudyti atominę elektrinę, tai būtent netyčia galima pataikyti ten, kur bus galas, ne tik ten Zaporožės rajonai Ukrainai, bet ir Europai tai atsilieptų. Nežinau, ką tu galvoji apie tai. Kosmosas pasakytų koks nors. Be abejo, labai nesaugi vieta, jeigu vėjas papūs į rytus, o jis pūs ir į rytus papūs, ir į šiaurę papūs, ir į vakarus tas vėjas papūs, tai bus be abejo negerai, tai tos debesis radioaktyvios išsiplės po visą Europą. Ir tai, ten irgi įdomiai pasakė va, ta video autorė, kad Lenkijoje stovi ta Patriot sistema, kuri turi numušti visas raketas. Tai aš dar kartą klausiu, kaip raketa iš Ukrainos, paleista rusų, be abejo, rusų paleista, galų galia Belekeno paleista, kaip jinai galėjo nuskristi NATO teritoriją, praskristi ir tai nebuvo visiškai sureaguota. Sureagavo, kai jau buvo išverstas vežimas, žuvo du ūkininkai ir traktorius šalia stovė ir didžiulė dobė išrausta ir sakoma, kad tai sprogo degalai. Nors žymių nuo degalų aš kažkaip nepastebėjau, išgaravo turbūt irgi. Bepročiai, iškrypėliai. Aš neturiu kitų komentarų. Be abejo. Nelaimingas atsitikimas, labai gaila tų žmonių, jeigu tie du žmonės, kurie a kodėl nekalbama apie tai, kad jie turi teisę į kompensaciją, va, tie du žmonės, kurie žuvo Lenkijoje. Tai, tarp kitko, juos, kiek aš žinau, juos laidoja ten valstybės lygių. Esu kažkur matęs valstybės lygių, tai greičiausiai ten ir bus kompensacija, bet čia ne apie tai reikalas. Ta kompensacija duoti nesunku, aš dar kartą klausiu, kaip raketa praskrydo su tokiom sistemom, Patriot ir taip toliau, moderniausiam amerikietišku, kaip jinai praskrydo į NATO teritoriją? Na, praskrydo, tai praskrydo, kaip jinai nebuvo sureaguota? Tai kam tos sistemos, kam tas
Skeletą. Nu, bet tu ne iki galo supratai, negaus tie žmonės kompensacijos. 60 tūkstančių eurų kompensacija priklauso vienam ir kitam. Aš nemanau, kad tie žmonės yra informuoti, kad jie turi teisę kreiptis į Europos žmogaus teisų teismą ir reikalauti, kad jiems būtų sumokėta 60 tūkstančių eurų kompensacijos. Nu, tie žmonės tai jau tikrai nesikreips, jie jau aleliuja. Ne, tai jų šeimos, nes apie tai iš tikrųjų šneku tik tai aš vienas ir tik tai lietuviškai. Taip, tai reiškia, tau reikia šnekėti lenkiškai irgi. Aš nemačiau šitos informacijos ukrainiečių, rusų arba lenkų kalbom. Tai taip, rusiškai yra mano vienas video, bet ten yra kokie 200 peržiūrų. Tai akivaizdu, kad ta informacija skleidžiama tik tai aplink mane. Prie stalo, kur aš sėčiu. Tai aišku, tai reiškia, daugiau reikia atskleisti informaciją. Žiūrėk, mes turim dar prisijungusius gerbiamus Lietuvos pasipriešinimo koalicijos centro vadą Eduardą Vaitkų. Tai nukeliam tą transcendizmą darbiškai toliau, nes tie žmonės labai laukia. Nu, davai. Ir Šarūną Puidoką, man atrodo, toks mažiukas sėdė. Jo, man atrodo, ten jisai. Tai jeigu galima, įveskime tuos žmonės į ekraną. Štai Eduardas Vaitkus. Sveiki, sveiki. Aš pranešiau laidos pradžioje apie jūsų atidarytą sąskaitą Belgijos banke. Informavau, kad ta sąskaita yra skirta būtent registracijai, narystėje jūsų vadovaujamai neformalio organizacijai. Ir nors ir vienas pervestas euras, jisai liudija, kad tas žmogus pritarė jūsų veiklai ir tie veiksmai bus koordinuojami. Jau kiek mačiau, jau kažkiek žmonių tokių pavedimų padarė ir čia suma yra jūsų pasirinkimas. Esmė, kad jūs susiregistruotumėt ir tai yra pati geriausia registracija, pervesti 1 eurą, 2 eurus, 5, tiek kiek gali, 50 kas gali, kas turi pinigų. Tai visa tai bus panaudota mūsų visiems informaciniam kanalam, mūsų veiklai ir veiklos koordinacijai. Tai, ir Šaras įvažiavo, sveika Šarai. Tai ką jūs, aš norėčiau išgirsti vat, vis tik apie tą, mane jaudina, jau visą savaitgalį, visa šita raketa ir dabar apšaudoma atominė Zaporožės. Ne, aš pradžiai apie raketą. Privalau pakartoti. Ta raketa S-300 gali būti šaudama į oro taikinius. Tokiu atveju, kai jinai nepataiko į oro taikinį, jinai pati save susisprogdina. Jinai sunaikinama. Pati susinaikina save. Ta raketa galima šaudyti ir žemės taikinius. Tokiu atveju žemėje reikia atjungti susinaikinimo mechanizmą. Jis specialiai atjungiamas. Dabar mes turim situaciją, kai raketa nukrito Lenkijos teritorijoje, o raketos nuotolis maksimum 200 km. Jeigu šaudama į žemės taikinius, tai tuos 200 gali pasiekti, ar ne? Bet problema, kad jinai nebuvo į oro taikinį, kur tada nesusinaikino, nes atjungta buvo, ir tada skrido, pasibaigė kuras ir nukrito. Ne, jinai nukrito sąmoningai toj vietoj ir jos kuras vat ten tada ir susprogo. Tai klausimas, kas čia meluoja? Palaukit. Neatitikimai. Palaukit, susprogo kūras. Ta patį sakė ir Monikos Garbačiauskaitės vadovaujama tą panoramą, kad susprogo kūras. O po to sprogimo žymės lieka ar tik tai duobė tas kūras iš ir jokio ten ugnies nėra? Tai vat niekas nežino. Bet tokiu atveju reiškia, kad jinai buvo nutaikyta į tą vietą. Vat kame problema? Nu, bet Zelenskis, aš jo pasitikiu, aiškiai sakė, kad ukrainiečiai nešovė. Bidenas, Duda ir kiti teigia, kad atskrido ukrainiečių paleista raketa. Netyčia, sako. Netyčia paleido. Bet problema, aš sakau, kad ar netyčia Rusijos ukrainiečiai paleido, ar paleido piktadariai tyčia. Kur buvo visos tos gynybos sistemos? Kodėl ta raketa buvo užfiksuota tik tada, kai jinai susprogo NATO teritorijai? Tai dėl gynybos sistemų pasakysiu, kaip Saudo Arabijoje iš Jemeno paleido raketas, Patriot stovėjo ir daug stovėjo ir praskrido pro tas Patriot saugumo sistemas ir smogė į naftos
didelės tas talpyklas. Tai šitoj vietoj Patriot Jemeno raketos nepagavo, nu tai natūralu, kad ir nepagavo Ukrainos raketos. Ir nepagaus, reiškia, mano išvada tokia. Aišku, mislinga istorija, man visiškai neaiški ta išvada. Aš dar noriu tada priminti, pasinaudodamas progą, kol jūs čia, jūs šiandien kalbėjot su Svedbanku, kuris praeitą savaitę užblokavo jūsų sąskaitą, kurią jums perveda sodra pinigus. Ir mes tai paskelbėme iš karto ir buvo parašyta, kad ta sąskaita, kuri yra, na, jinai guli, ten yra kažkiek pinigų, ir tie pinigai bus panaudoti sąskaitos apmokėjimui. Ir tol jie bus naudojami banko tie pinigai sąskaitos apmokėjimui, kol nesibaigs pinigai. Nu, tada uždarys. Bet štai aš matau jūsų komentarą, ekspertai EU, čia jūs ir parašėt, va, Edvardas Vaitkus, ką tik 15:10 paskambino į Svedbank, informavo, kad sąskaitos tvarkymo mokestis, kol kortelė yra užblokuota, nebus skaičiuojamas. Na, čia pažanga, čia toks jau gražus žestas Svedbanko. Taip. Bet čia, šitoj vietoje aš įsiterpsiu. Aš turiu jau patirtį, kai bankas pasako vienaip, o paskui pasielgia kitaip. Tai, kad jie man paskambino ir pasakė, kad jie neims iš manęs mokesčio, tai dar nereiškia, kad taip ir padarys. Taip, tai mano dar nereiškia. Mano asmeninė patirtis yra po to, kai jie sako, kad darysim taip ir taip, o paskui padaro kitaip. Būtent šitas bankas. Ir dar antras niuansas. Pokalbio metu jie man paaiškino, kad jie atsakys į mano klausimus per 21 kalendorinę dieną. Nes iš manęs bankas pareikalavo atsakyti jų klausimus per 62 valandas, o bankas atsako į klausimus per 21 parą. Tai šitoj vietoj šioks toks netitikimas, nu tai aš lauksiu 3 savaitės, kad bankas man kažką atsakytų. Aš esu kantrus. Na taip, o aš... niuansas paskutinis. Banko aš paklausiau, ar jie atima iš manęs mano pensiją ir aš neturiu dabar galimybės nusipirkti nei duonos, nei bulkos, nei pieno. Mergaitė, nu kuri vargšė yra, jinai sakė, kad aš negaliu atsakyti į šitą klausimą, bet banko kortele pasinaudoti negaliu, pinigų grinų išsiimti negaliu, nes kortelė neveikia, parduotuvėje, ką nors nusipirkti iš savo pensijos, aš negaliu, benzino įsipilti aš negaliu. Bankas vienašališkai nusprendė, galbūt visam laikui, o galbūt kažkuriam laikui, iš manęs atimti mano pensiją ir palikti mane be pragyvenimo šaltinio. Na, nu, 21 dieną galima ir nevalgius būti. Žiūrėkit, čia nėra taip viskas tragiška, kaip jūs čia bandote nupiešti. Maisto bankas Lietuvoje veikia. Tai labai populiari organizacija. Ten ir mūsų valstybės lyderiai kartu mėgsta padalinti. Vat atsimenam, oficialiai Rusijos federacijos paslaptis prezidentė Dalia Grybauskaitė vaikščiodavo po prekybos centrus į krepšį, dėdavo tiem vargšam žmonėm prekių ir visą tai atiduodavo maisto bankui ir maisto bankas atiduodavo žmonėm. Kitas dalykas yra maltiečių sriuba. Na, aš manau, kad tikrai vieną lėkštę sriubos per dieną maltiečių. O aš esu sriubinis, tai man labai tai, tinka. Labai juk jie irgi pilstė ir visi būsų ministrai ir taip toliau. Taip, kad tikrai nėra tai blogai, reikia tiesiog palaukti 21 dieną ir viskas paaiškės. O dabar panikuoti tikrai taip neverta, o jeigu negalite įsipilti kūro, puikiai žinot kaip medikas, kad pėsčiom vaikščio, tai yra daug sveikiau, daug sveikiau. Jūs teisus. Užtad aš neprarandu vilties ir sakysiu, čia kaip Tulsi Gabart parašė, kad jinai nepasiduos. Aš jai pritariu ir sakau, pasiduoti negalima.
Taip, ir kad nepasiduosi, tai dar kartą primenu tą liudiją ir sąskaitą, kurią atidarė šiandien Belgijos banke. Ir jau yra... kai kurie žmonės padarė pavedimą. Taip, ir yra nurodyta, paskaitykit visas šią instrukcijas. Apie tai mes kalbėsime, na, jeigu ne kiekvienoj, tai beveik kiekvienoj laidoj, kaip mums sekasi, mes pristatysim visą veiklos planą, programą ir labai tikimės, kad na, per tam tikrą laiką mes tikrai surinksim 3000 narių, o tai jau yra pakankamai bus tokia rimta organizacija. Kol kas visa tai yra neformalu. Taip kad tie, kurie galit, 1 eurą į tą sąskaitą ir jūs tampate Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro narių. Tai yra metinis mokestis, 1 euras. Norite, mokate 100 eurų, tie pinigai bus tikrai prasmingai panaudoti. Ir dabar žodis Šarūnui Puidokui, dabar kai rieš. Bet, Šarai, labai gaila, tavęs nesigirdi, kaip visada. Ar tu gali pasitikrinti garsą, kas pas tave yra? Ne, nesigirdi. Ne. Nors iš tavo jo, super. Nu, ta prasme, Šaras norėjo pasakyti, viskas bus įspręsta, Eduardus Vaitkus ok, o Šaras, kaip aš supratau, jau pervedė ir tapo narių. Jis irgi narys, taip. Taip, taip. Bet tada žiūrėkit, va, kol Šaras tenai mojuoja, va, gerai, jisai rodo sisteminiai svolačiai, idiotai, viskas tvarkoj, o kol jisai ten mojuoja, aš tada norėčiau dar pakalbėti vis tik apie neįlinį įvykį, dar pasižiūrėsiu, toj surasiu tą paveiksliuką. Tikrai siaubingas vaizdas, kaip atrodo, ir siaubingas jau be jokio joko, kur buvo atakuota Zaporožės atominė elektrinė. Štai dar parodom tą paveiksliuką. Bent pagal šitą paveiksliuką čia buvo 3, 6, 7, 8, 9, 9 smūgiai visiškai šalia reaktorių. Apie tai labai ir mažai dar, pas mus kalbama. Niuansas tenai. Taip. Ten niuansas yra. Vienas smūgis buvo į tą kuro, radioaktyvaus kuro saugyklą. Taip, taip, taip. Kuri tą nešvarios bombos atveju, vat būtent iš tos medžiagos ir gaminama ta nešvari bomba. Taip, tai kokia jūsų nuomonė? Aš tai vadinu, tai gali daryti tik tai iškrypeliai, tik tai nesveiki, tikrai psichikos negalė, didelė psichikos negalė turinti žmonės. Ką jūs apie tai galvojat? Aš tai tik tai galiu pritarti, nes kai aš buvau mažas, mes mažiukai sakydavom, nubūk žmogus. Tai aš manau, kad tie, kurie taip daro, jie neskaito visų kitų pasaulio gyventojų, kad jie yra žmonės. Jie tiesiog jiems ne žmonės. Tie uzurpatoriai, tie okupantai, kurie ir Lietuvoje yra, ir nebejotinai Ukrainos valdžioje yra. Aš jau nekalbu apie Amerikos užsakovus. Jie yra didžiausia grėsmė viso pasaulio išlikimui. Pakartosiu, kaip Naom Čomskis sakė, kad Amerikos politinė ta sistema yra didžiausia grėsmė žmonijos išlikimui. Būtent visos žmonijos. Nes tie savanaudiški. Nu, jau žodis dehumanizuoti, ar ne, jau žodžiai nebetenka prasmės, kaip jie devalvuoti žodžiai, jų reikšmės. Tie savanaudiški valdžių veiksmai, kurių pasakoja milijonai žmonių gali mirti, mūsų LRT pastovus skelbimas, kad tuoj pasaulinis karas prasidės, arba tuoj Rusija pradės atominį karą, arba tai tiesiog natūralu, kad Rusijai neliko kitos išeities ir reikia susprogdinti atominę bombą. Šitas LRT, kadangi Lietuvoje pirmiausia, šitas Lietuvos valdžios kvietimas į karą su Dalios Grybauskaitės tiesioginiu kvietimu, su Petro Gražulio, Seime ir opozicija, ir pozicija vieninga į karą visus kviečia. O didelį kiekis Lietuvos žmonių, nu, ieškau žodžio, bet gal nesakysiu jokio. Vadinkim taip, suklaidinti, bet čia yra per,
per lengvas žodis, per švelnus žodis, nes suklaidintas tai lyg tai pats ir nekaltas. Tai didelis kiekis Lietuvos žmonių pritaria žudimui ir karui. Šito aš kaip gydytojas, kaip daktaras, nu negaliu suvokti. Čia va šitoje vietoje, jeigu kalbant rimtai, aš labai pasiginčičiau, kad didelis kiekis žmonių trokšta karo, kad jų propaganda veikia ir pilnai užvaldžiusi, sakykime, 97% visą tą erdvę, tai be jokios abejonės. Bet aš abejočiau apie didelį kiekį žmonių, manau taip nėra. Gerai, ar mes turim šarą ir garsą svarbiausiai jo? Atsirado, kažkiek girdisi. Taip sunkiai, mikrofoną gal arčiau laikyk. O, Vaitkus šitą... kaip akrobatiką padarė. Va, gerai, tik, va taip laikyk. Aš tik norėjau profesoriui pasiūlyti dar vieną variantą. Reikia pamėginti dar paimti tiesiai iš banko pinigus, kad grinais jie sumokėtų. Ne kortele, o grinais. Ir užfiksuoti jų atsisakymą, tai bus visi keliai padaryti tada. Būsimiem teisminiam procesam. Nu, reiks pagalvoti. Gal ir taip, Šarai, bet va, tu įsivaizduok, esi bankas. Įtari žmogų, šiuo atveju Eduardą Vaitkų, kad jisai tarptautiniu mastu plauna pinigus ir finansuoja terorizmą. Tai kaip galima tam galimam terorizmo finansuotojui, arba tas, kuris už terorizmą gauna pinigus, atiduoti pinigus? Nu, aš banko vietoj tikrai neduočiau pinigų. Čia... Ne, nu tai gerai, tai gal jie neduoda, jie aišku neduos, bet tai vis tiek visi keliai padaryti įmanomi. Taip, taip. Nes mintis... po to gali išsisukinėt kaip nori. Sakys, a, tai galėjo ateiti pas mūsų banką ir pasiimti savo grinais, jeigu kortelė neveikia. Jie Šarai sunkiai gali įsisukti, kadangi štai pavyzdžiui Seb bankas prieš daugiau negu mėnesį, kai kitas dar vienas skandinavų bankas Luminor uždarė mum ekspertai EU sąskaitą lygioj vietoj, mes kreipiamės į SE banką, kad atidarytų sąskaitą. Ilgai pildėm popierius, siuntėm, ką reikia, kad atidarytų įmonę sąskaitą, skambino, papildėm, viskas gerai, tvarkoj. Galiausiai prieš mėnesį maždaug perskambino iš SEBO moteris, darbuotoja, kuri pasakė, žinot, priimtas sprendimas netidaryti ekspertai EU sąskaitos. Aš sakau, gerai, o koks tas sprendimas, kur galima susipažinti ir kokie motyvai? Na, sako, aš nežinau, sako, man tik pasakė, kad negalima. Tai sakau, sužinokit, prašau, mums reikia žinot motyvus, galbūt kažką galima pataisyti. Tai praėjo mėnesis, niekas nepaskambino. Tada aš penktadienį paskambinau į SEB ir sakau, niekas neatskambino, neperdavė žinios, kodėlgi mums netidaro sąskaito SEB'e. Sako, negali būti, kaip čia taip gali būti. Tai arba penktadienį, arba pirmadienį perskambins. Niekas neperskambino, aš prieš laidą skambinau į SEB'ą, sakau, neperskambino. Negali būti, kaip neperskambino, dar kartą perduosim, kad perskambintų. Bet jau šiandien neperskambins, kadangi jau yra... jau darbo laikas baigė. Aš penktadienį paskambinau į Lietuvos banką. Sakau, Sebas netidaro mums sąskaitos. O kodėl? Sakau, nesako kodėl. Sako, tai būti negali. Lietuvos banko operatorė tenai darbuotoja sako, tai būti negali. Sako, ką, jiems nuo mėnulio fazės, nuo nuotaikos priklauso, nori atidaro, nori netidaro. Sako, ne, negali būti. Bet sakau, ką daryti, jie nesako, kodėl netidaro. Tai sako, jūs turi sužinot, kodėl netidaro. Sakau, jie nesako, kodėl netidaro. Bet sako, kol jie nesako, kodėl netidaro, mes negalime imtis priemonių. Jums turi pasakyti, kodėl netidaro. Taigi aš vat, rytoj vėl bandysiu sužinot, kodėlgi mums Sebas netidaro sąskaitos. Tiesiog va taip tokia jokinga situacija. Ir čia, aišku, teisininkas Stanislavas Tomas galėtų įvertinti tą situaciją su bankais, pasakyti savo aštrų žodį. Deja. Šiuo metu yra tokia situacija, kad jeigu jie sako, kad jie įtaria, jie gali taip daryti, ant smūgio nieko nepadarysi su šitom problemom, tai jeigu, aišku, turėtų užsispyrimo, tai galima skųsti iki jungtinių tautų, nes tai yra nekaltumo prezumpcijos pažeidimas, nu, nes nėra įrodyta, kad žmogus finansuotų terorizmą arba užsiimtų pinigų plovimu. Tai yra persekiojimas greičiausiai už žodžio laisvę. Tai aš manau, kad šita byla būtų laimėta Jungtinių Tautų žmogaus teisių komitete, tik tai reikia užsispyrimo praeiti Lietuvos instancijas visas. Ir tai kainuos nervų, pinigų, laiko ir tai nusikels laike, bet
bet vertėtų, vertėtų. Vat pavyzdžiui, kai jungtinės tautos 18 metais dar įsakė ištrint ekspertus ten Audrių Naką iš grėsmių nacionaliniam saugumui sąrašo, tai pavyzdžiui, Audrius Nakas ir ekspertai nutarė, ai, nesiskust. Tai taip ir nieko ir nepasibaigė. Ir taip ne, iki šiol. Mes nesiskundėm į teismą, bet mes parašėm valstybės saugumo departamento vadovui, iškiliam žmogui, Dariui Jauniškiui, kad jis įvykdytų jungtinių tautų žmogaus teisų komiteto sprendimą. Nu, tačiau jisai to sprendimo neįvykdė. Bet dabar, kai yra ta istorija su paminklais, kur jie jau pripažino, kad tie sprendimai yra privalomi, na, reikės vėl kreiptis į gerbiamą Darių Jauniškį, jisai tiek reikalų turi, gal nežinojo, gal praleido kažką. Galit, supranti, nereikėjo, aišku, tai paleisti Jauniškio tada, nes 18 metais tai buvo, tai jau praėjo 4 metai, tai per 4 metus jūs jau būtumėt nuėję, jau būtų pasibaigus visi susirašinėjimai su Bubnyte. Taip, bet geriau vėliau, kaip sakoma, negu niekada. Šarai, jeigu turi dar žodį pasakyti. Aš dar noriu priminti, kad mes anksčiau turėjom labai gerą administracinio teismo, reiškia, praktiką, kai kreipėmės į administracinį teismą reikalaudami atsakymo. Kad teisminė tvarka jie, reiškia, pateiktų atsakymą. Nu, ten, tai aišku, per 21 dieną dabar. Per 20 dienų. Bet tai yra dokumentas rankose. Nu, bala nematė, kažką sugalvosim. Gerai, tada šiandien aš dar kartą primenu, kad yra atidaryta sąskaita. Eduardas Vaitkus atidarė savo asmeninę sąskaitą Belgijos banke. Yra sąskaitos numeris, galiu paskaityti numerį. Numeris BE749741141878807. Ten jūs galite pervesti vieną, nors vieną eurą, sumą vedate kokią norite, centro veiklai, ir jūsų tas pavedimas automatiškai fiksuoja, kad jūs esate Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro narys. Tas vienas euras yra metinis mokestis. Ir tokiu būdu mes rinksime žmonės, labai paprasta, padarot pavedimą, tampate centro nariu. Stanislavai, jeigu dar nepervedė, ir Šarai, paprašyčiau. Taip, Stanislavai. Aš turiu dar šitą, tai pas mane yra pilna naujienų apie transidžistus mano. Tai po ilgų svarstymų vis dėlto Emilis Ratelbandas nutarė pasinaudoti mano paslaugom ir apskūsti. Pala. Pasakyk, kas tie transidžistai ir kas tas Emilis Šlamkštenbarmas? Ratelbandas, tai yra Niderlandų pensininkas, nu kaip visi žino, mano specializacija yra apgaudinėti pensininkus, tai Ratelbandas, jam 73 metai ir jis galvoja, kaip jam gražint jaunystę. Ir aš tam pensininkui sakau, jaunystę gražint labai paprasta, reikia pakeisti gimimo datą pase, 20-30 metų pakeisim ir tu būsi jaunas. Ir taip pat ir įvyko, tai vat dabar, reiškia, jis be manęs bandė tai daryti, dar 18 metais jis kreipėsi į Niderlandų pirmosios instancijos teismą, ir tas pirmosios instancijos teismas atsisakė padėti Ratelbandui ir atsisakė pakeis jam amžių. O jis yra transidžistas, tai yra žmogus, kuris pagal pasą jam yra va tiek metų, 73 yra Ratelbandui metų, 73 metai. O jis jaučia širdyje, kad jam yra 48. Jis yra transidžistas. Ir o dar yra sisaidžistai. Sisaidžistas tai yra žmogus, kuris jaučia, kad jam yra tiek metų, kiek yra parašyta pase. Tai yra sisaidžistas, kaip siseksualas. Ir transaidžistas kaip transseksualas. Transseksualas jis turi, pavyzdžiui, penį, bet jis jaučia save moterimi, nepaisant to, kad turi penį. O transaidžistas, jam 73, bet jis jaučia, kad jam 48 metai. Tai va. Tai kas įvyko, reiškia, a dar kitas žodis, kurį reikia žinot, Eidžistas tai yra žmogus, kuris yra įsitikinęs, kad žmogus turi tik tai vieną amžių, kuris yra nurodytas jo pirmajame gimimo liudijime nurodyta, kad tu gimėjai 49 metais kaip Ratelbandas, tai vadinasi, tiek tau yra metų. O yra dar
post-eidžistai. Tai post-eidžistai sako, kad gali būti kelios gimimo datos ir savo antrą gimimo datą tu gali pasirinkti pats pagal savo širdies savijautą. Tai vat, Ratelbandas reiškia, jis jaučia, kad jis gimė 1974 metais, o ne 49 metais. Ir mes, aš dabar jam padaviau skundą į Niderlandų aukščiausiai teismą. Ir aš tikiu, kad mes laimėsim šitą bylą, nes aš manau, kad tai yra žmogaus teisė rinktis savo gimimo datą. Be abejo. Bet ar tu gali atsakyti tik tai vat, informaciją į klausimą, o tie transeidžistai, sisidžistai, eidžistai ir potseidžistai, jie kada atsirado? Pirmasis transeidžistas yra Ratelbandas. Taip, jis yra pirmasis transeidžistas. Iki jo nebuvo. Ką dar labai svarbu žinot? Labai svarbu tikėti į savo jėgas. Suprantat? Labai svarbu tikėti į savo jėgas. Vat kas įvyko 18 metais, 2018 metais. Ratelbandas padavė skundą į pirmosios instancijos teismą Niderlanduose ir pralaimėjo. Ir suprantat, jis po to 4 metus laukė, kol aš jį pasakyčiau jam, kad tu turi šansų, tu laimėsi. Aš kaip visada apgaudinėjau pensininkus, tai aš jam pasakyčiau, tu laimėsi. Ir dabar tik tai po 4 metų jis nutarė kreiptis į aukščiausiai teismą ir aš jam šitą skundą padariau. Bet kas vyko per tos 4 metus? Įvyko fantastiškas dalykas apie Ratelbandą, nes iš jo juokėsi ten biški, nu kaip juokėsi, humoro laidos buvo. BBC ten, Amerikoje, Meksikoje, Ispanijoje, Prancūzijoje, Vokietijoje. Lietuvoje tai nu, pats durniausias buvo straipsnis Lietuvos ryte apie tai, kad pensininkas apgaudinėjo merginas, kad reiškia jam, kad jis yra jaunesnis ir gavo teismo verdiktą. Nu, toksai durnas straipsnis. Ten, karoči, jį kaltina Lietuvos rytas, kad jis apgaudinėjo merginas ir gavo teismo verdiktą. Tai atrodo, kad jį nubaudė. O jo nenubaudė, jis pats nu, kreipėsi į pirmą teismą. Bet kas įvyko? Kai jam buvo 69 metai, reiškia, jis vedė iš naujo ir pagimdė 9 vaiką. Kai jau 71 metai. Jis dar tokiu būdu bando gražinti savo jaunystę. 9 vaiką reikia 71 metų. Nu ir kaip jis, aš nemanau, kad jis apgavo savo naują žmoną dėl savo amžiaus, nes visa Niderlandų spauda parašė, kad jam iš tikrųjų 71, dabar jau 73. Bet kas įvyko? Kas įvyko? Tai yra fantastiškas dalykas, kuris rodo, kad net Ratelbandui reikėjo labiau tikėti savo jėgas. Va žiūrėkit, nuėjo žinia per pasaulio žiniasklaidą, kad yra toksai išprotėjęs dėdas Ratelbandas, kuris nori pakeisti savo amžių. Kas įvyko? Apie tai išgirdo Meksikos pensininkas, Meksikos antrasis transeidžistas. Ir suprantat, šitas Meksikos pensininkas, jis pirmas praėjo visus teismus Meksikoje. Suprantat, kad įvyko? Ir kas įvyko? Meksikos aukščiausiasis teismas leido Meksikos transeidžistui pakeist gimimo datą ir pakeist, reiškia, tapt 30 metų jaunesniu. Suprantat? Meksikos aukščiausiasis teismas jau tai padarė. Ir tai būtų jau padaryta Ratenvaldo byloje, bet jis kažkodėl pradėjo abejot savo jėgom, ir 4 metus neteikė apeliacinio skundo. Tik tai vat aš jam dabar padariau. Nu, jis dar jaunas yra, už tai ir taip nerūpestingai ir žiūrėjo, už tai vat tiek ir pralaukė. Būtų vyresnis. Taip, dar turi laiko. Dar jis gali. Jis gali laukti. O vat profesoriui yra jau sunkiau. Aš dar noriu paklausti, o žiūrėk, čia galima pasirinkti, nes aš dabar svarstau, gal čia Šaro irgi būtų priimtina, visi gal mum taptais posteidžistais, skamba neblogai, 14 lyties posteidžistas moteris. Ne, ta prasme, jaučiuosi vyresniu negu kad esu, tada taip vyresniu. Ne, gerai, aš jau susipainiojau. Man dabar 70, kodėl man pensijos nemoka? Čia gera mintis, jo, čia gera mintis. Su pensija neišės, nes
Darbo stažą ten dar skaičiuoja. Pala. Tai mokėk tą pensiją, tą minimalę, bet to stažą pensija kažkokia priklauso. Supranti, kaip tu sakai, Stanislavai, svarbiausia yra pasitikėti ir eiti. Taip, aš priimu tą siūlymą, man šiaip 114, jeigu atvirai. Tiesiog nesinori niekam sakyti. Bet matai, tai kaip išaiškino Meksikos aukščiausiasis teismas, kuris leido keist amžių, leido keist gimimo metus pagal savo širdies pojūtį, tu tavo pakeitimas gimimo datos nekeičia tavo santykių su kitais žmonėmis. Tai jeigu tu šiandien pakeitė savo amžių, ir anksčiau susidarė pas tave teisiniai santykiai su kitais žmonėm, kad tu esi jaunesnis, jie turi teisę vertinti tave jaunesniu, nes jie pasitikėjo. Pavyzdžiui, negalima pasikeisti amžių ir santykiauti su nepilnamečiais. Turėti lytinius santykius su nepilnamečiais, dėl to, kad va, tu pasikeisi, sakysi, aš nepilnametis irgi. Negalima. Taip išaiškino Meksikos aukščiausiasis teismas. Tu gali pasikeisti amžių tik tai savo asmeniniam reikmėm. Nu, žinai, aš čia paklausiau tavęs, man atrodo, kad va, taip, žiūriu į Stanislavą Šarą, į save iš šoną, man atrodo, kad mes kaip ir buvom, taip ir liksim tokie siseksualai ir nieko mes daugiau kad aš liksiu siseksualas, tai čia 100%, bet tai nepaisant to, kad aš siseksualas, aš esu transidžistas irgi. Jo? Aš siseidžistas. Taip jaučiu, dar neapsisprendžiu. Tu siseidžistas, o aš transidžistas. Bet su eidžisto pokrypiu. Bet tu gali būti siseidžistas, postaidžistas. Ir to pačiu siseksualas. Tai yra nuostabu. Tai gal tą natą mes tada šiandien ir baigiam nuostabę mūsų laidą. Dar kartą primenu, yra sąskaita asmeninė Eduardo Vaitkaus, Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro vado. Ir visi, kurie nori tapti to centro nariais, turi padaryti vieną pavedimą, metinį pavedimą. Tas pavedimas gali būti 1 euro arba bet kokia kita suma. Ir jūs automatiškai tampate šio centro narių. Ir apie tai mes kalbėsime praktiškai kiekvienoje laidoje, nes bus apie ką pakalbėti. O šiandien viskas, pabaigą siūlau pasižiūrėti, visiškai pamačiau prieš laidą netyčia, ten problemos Vokietijoje, ekonominės problemos, nes vyksta karas, reikia įveikti blogį, tai yra agresyvi Rusija. Ir Deutsche Welle skelbia, kad vokiečiai šokia be Rusijos dujų, vienas koncernas Vokietijos prarado jau 40 milijardų eurų. Vienas koncernas, na, galima tik tai įsivaizduoti, kiek iš viso praradimų turi Vokietija, kai ten tiek tų energetinių problemų. Taigi tiesiog siūlau pasižiūrėti šitą video. Mes atsisveikitam iki rydienos. Nepamirškite užmesti akies ekspertai EU. Prieš žestavę nulatos sukasi Lietuvoje nepageidaujama publicistika ir dokumentika. Nepamirškite palaikyti savo kanalų ir iš visų alternatyvių kanalų, kurie yra, kas koks patinka, be jūsų mūsų nebūtų ir mes tikrai po truputėlį irsimės į priekį ir kad ir kaip norėtų švedų bankai, kuriems pasakė atėję vietiniai negeri dėdės, kad reikia elgtis taip ar taip, na, vis tiek mes nebejotinai laimėsim, nes esam ne vieni ir mūsų iš tikrųjų daug, tiesiog reikia sukoordinuoti pagaliau veiklą taip, kaip ir dera ją sukoordinuoti. Tai tiek šiandien. Iki rytojaus. Ačiū visiems. Viso gero. Андрей, ну 40 миллиардов евро – это рекордные убытки в истории немецкого бизнеса. То есть таких убытков ни у одной компании в истории Германии еще никогда не было. Как же концерн Юнипер до такого докатился? Ну, уже сейчас совершенно очевидно, что Юнипер станет символом расплаты Германии за ошибочную политику в отношении России и чрезмерную зависимость от российского газа.